Taip, reikia, kad tu čia atsisėstum. Так. Сюрприз. Это что такое? И что же это такое? Наверное, я тебе помогу открыть. Не надо, я сам. Это что такое? Это что за химия такая? Это что такое? Вина! Что это? Киркас. Rokas gavo. O kada jis atvažiavo? Pirmadienį? Taip, šiandien. O Rokas kaip? gavo spinnerį. Как его достать сейчас? Достань, пожалуйста. Я знал, что это спиннер. Atsargiai to. Не на столе. Neišmesk, išlipk. Тяжелый. Nu, Не умею пока. надо учиться, наверное. Pasirodo, ne taip paprasta su juo žaisti. Parodyk iš arti. Вот. Gal tau per sunkus buvo jisai? Не, нормально. Va taip laikyk, laikyk, laikyk. Посмотри, что я умею. Надо было plastmasovai, reikėjo gal plastmasinį pirkti. Не, неreikia. Nu gerai. Класс. Из какого? Знаешь что? Это Звездные войны из этого. Parodyk užsidėk. Это Звездные войны. Žvaigždžių karai? Jo. Čia spinneris iš žvaigždžių karų. Greitai aš matau. Fainiai sukasi. Reikėjo užsisakyti kareivišką. Edvinas labai, jis greitai labai sukasi, pažiūrėk. Milimetrą такой. А что он у тебя выпадает? Ты не... Ты держи, tu laikyk stipriai. Laikyk ir neatleisk pirštų. O kam tu paleidai? Nes aš noriu ant nykščio pabandyti. Aha, treniruokis. Tai pirmiausia išmok tiesiog greitai sukti. O, tu matei? O, mačiau. Kai treniruojasi, tai gaunasi. Иду к папе.